Sveiki, mėlyjeji. Taip, taip, šiandien aš mokykloje. Suprantu, kad kalbėti apie mokytojus dabar yra pakankamai rizikinga dėl pačių įvairiausių priežasčių. Apie juos ir kalbėsime. Taip, šiandien noriu jums pristatyti 2018 metų Kauno metų mokytoją Gediminą Grėsių. Kodėl esame čia? Apie tai visai netrukus. Mūsų herojus jaunas, ambicingas ir tikrai netelpantis į tradicinius rėmus. Kauno Jono ir Petro Vileišių mokyklos geografijos mokytojas metodininkas, už nuoseklę kūrybingą veiklą įgyvendinant projektus, inovatyvių mokymosi formų plėtojimą ir Kauno vardo garsinimą pasaulyje pripažintas metų mokytoju. Esu save išbandęs daugelyje sričių, sako mūsų herojus. Išties jis baigė istorijos bakalaurą, pedagogikos studijas, turi žurnalistikos ir medijų analizės magistrą. Vėliau studijavo geografiją, tapo Microsoft technologijų ekspertu švietimui. Netgi baigė golfo kursus, kurie atrodo ir lėmė šios sėkmės istorijos pradžią. Taip, iš esmės golfas mane atvedė iki mokyklos. Keistai skamba, ar ne? Keistai skamba, bet aš manau, čia aš galiu dėkoti už daugą likimui. Ir tikriausiai, nu, aš tikiu tuo, kad turi leisti likimui tau padėti atsidurti tinkamose situacijose. Tai aš atsidūriau tinkamoje situacijoje ir likimas mane atvedė iki golfo, po to golfas mane atvedė iki mokyklos ir esu čia. Tai apie golfą, jeigu daugiau, kai būdu aš atsiradau golfe, tai teko vasarom, kaip ir daugeliu studentų, padirbėti padavėjų. Ir mano kolega studijavo golfą kaip specialybę. Ir man buvo įdomus sportas ir tuo metu pradėjo vykdyti projektą, kad mokyklose būtų galima žaisti golfą. Ir tai buvo toks pilotinis projektas ir reikėjo žmonių, kurie galėtų apmokyti mokytojus ir vesti būrelius. Tad aš nors ir nestudijavau sporto, tačiau pat sporte buvau aktyvus, lankiau tuos kursus mokomuosius, kad vėliau galėčiau mokyti golfo vaikus. Ir gavosi taip, kad vienoje mokykloje pradėjau mokyti, dalyvavom varžybose, neblogai sekėsi, turėjau gerą kontaktą su mokiniais. Ir būtent per golfą supratau, kad aš noriu būti mokykloje, nes universitetas studijuodamas dar nežinau, ką veiksiu gyvenime. Tad golfą mokinau vienoje mokykloje, tada pradėjau mokyti per porą mokyklų, pabaigiau savo studijas ir tada nusprendžiau, kad jau noriu sieti savo gyvenimą su mokykla. Ir tada sudarė galimybę vienoje iš mokyklų, kurioje mokiau golfą, likti kaip mokytojai. Šiaip golfas labai prestižinis, brangus malonumas, bent jau pasaulyje. Ir duoda tiek žaidėjui, tiek turbūt ir vaikui, kuris pradeda tuo domėtis, tokį ženklą prestižo, gerbūvio. Lietuvoj turbūt irgi kažkas tai tokio yra. Išskirtinumo ženklas kažkoks yra? Su prabanga dėl to, kad mėgsta turtingi žmonės žaisti golfą, bet jeigu imtume pasaulinių mastų, tai nėra brangi sporto šaka, kadangi yra daug viešųjų golfo aikštynų, kur pačiam yra tekę žaisti, kur žmonės ateina su treningais, paprasta apranga, išsinuomoja lazdas ir sužaidžia raundą 9 duobučių, tiesiog linksmai lėsdami laiką. Ir kainuoja, Anglijoje tai kainavo, man atrodo, gal kaip 15 svarų. Tai reiškia, tai nėra labai brangi dalis ir golfas bendrai sulaiko iš masiškumo, o ne iš brangumo. Bet aš suprantu, kai sakote, kad siejusi su prestižu, nes daug turtingų žmonių žaidžia. Tai kai mokiniai pas mane pradeda žaisti golfą, jis yra su pritaikyta įranga mokyklom. Tai reiškia, kamuoliukai yra didesni, jie yra lipnus. Na, jie nėra lipnus, jie yra liktenisio kamuoliukai, lazdos yra plasmasinės, didesnės, o taikiniai yra lipnus. Tai mes išmokstam visus reikiamus įgūdžius, o vėliau perėjimas prie tikrųjų lazdų yra labai menkas. Tai tuo metu daugiau akcentuojam, tas yra golfo taisyklės, etiketą ir bendravimą, nes golfas iš esmės yra bendravimas ir buvimas gamtoje. Tai per šitą jiem patinka golfas. O ne nesuvokiant, kad galbūt čia kažkas susijęs su prestižu, su pinigais, apie tai, kad suksės galbūt rate žmonių, kurie yra labiau išsilavinę. Nors, tarkim, kas mane sužavėjo golfe, kad
žaidžiau kartu su žmonėmis, kurie yra išsilavinę. Žmonėm golfas yra subtilus sportas ir tikrai ne visiems patinka. Bet tiem, kam patinka, tai iš esmės tai virusas, kuris pagauna ar nepaleidžia. Kaip supratau, jūs pagavo ir bakalauro darbas taip pat su tuo susijęs. Taip, studijavau istoriją ir nusprendžiau, kad reikia parašyti Lietuvos golfo žaidimo istoriją Lietuvoje. Kai prasidėjo, džiaugiuosi, jog teko sutikti žmonių, kurie buvo pirmieji, kurie atnešė golfą Lietuvoje. Nebuvo daug rašytinės informacijos, buvo daug tos žodinės istorijos, tai mano bakalauro darbe daug sudėta žmonių įspūdžių, žmonių tokių rankom pieštų kortelių, nuotraukų iš albumo, kur sako, va, čia turėjau, pasidariau mažą golfą aikštinėlį ir susikvietėm užsieniečius pažaisti ir tai galbūt yra pradžia ir tai bendrauju su Lapių golfo aikštyno, kuris laikomas oficialiai pradžia golfo savininku pačiam teko tenai ir išsilaikyti vadinamas golfo teises žalioje kortą. Tai yra buvimas gražioje aplinkoje gamtoje ir bendravimas su žmonėmis, kurie ateina pasilsėti, bendrauti ir mėgautis laiko. Nes golfo labai smagus dalykas, kad tu nori, kad tavo priešininkui gerai sektųsi. Nes tu daugiau žaidi ne su priešininku, su lauku ir su savim. Tai reiškia, kiekvienas žaidėjo klaidingas smūgis, tu aptari, kodėl jis nepavyko, kiekvienas geras smūgis būna šaunuolis, gerai pavarėjai. Tai. Gediminai, mes šiandien susėdo mokykloje, kai jinai jau praktiškai ilstysi. Mokiniai įsivaikščiojo, mokytojai kai kurie vis dar sėdi. Ilgai tenka po pamokų pasilikti mokytojai. Aš manau, mokytojas yra darboholikas. Pirmaisiais metais, kada mokinau, aš vėliausiai, kada esu išėjęs iš mokyklos, kol dar turėjom sargą mokykloje, man atrodo, buvo link 1 valandos nakties. Ką reikia veikti naktį, mokytojai? Na, visų pirma, susikaupia nemažai darbų ir jeigu tu nori savo pamokas padaryti ypatingai įdomias, tam reikalinga nemažai laiko. Mano dalykas, aš su geografijos ir istorijos mokytojas, jis patogus pateikti įdomiai. Bet tam, kad pateiktų įdomiai, reikia pakankamai didelio žinių bagažo ir reikia informacijos didelio bagažo suradimo. Tai tarkim, norėjau išsiaiškinti Singapūro ekonominio kelimo priežastis. Yra tos nurodytos oficialios, bet galvoju, nu, reiktų iš žmogiškosios pusės pasižiūrėti. Tai sėdi YouTube, susirandi keliautojų video, kurie apsilanko Singapūre ir šnekina vairuotoją, kuri dirba taksistų 6 dienas per savaitę ir jis pasakoja iš kultūrinės pusės, iš žmogaus pusės. Ir tai kiek užtrunka man kokią valandą, ir tai yra tik tai viena nuomonė, tai nori pateikti, rasti įvairiausių dalykų, tad gaunasi taip, kad užtrunka labai daug laiko. Ar to negeriau, tą negeriau atlikti namuose, tokioj neoficialioj vietoj? Ar jų mokykla, dėl ko klausiu, ar jų mokykla prarado tą darbovietės, tą oficialumo kvapą? O mokykla mano namai. Mano kabinetas, tarkim, man yra viena iš tų erdvių, kuriuose aš jaučiuosi labai gerai. Turiu labai gerą aurą darbui, buvimui tiesiog. Konkrečiai man, bet daliai mokinių tikrai patinka. Tad aš kai įsidirbu, tai aš galiu dirbti pakankamai ilgai, o jeigu, tarkim, reikia patikrinti užrašus mokinių, ir dalis užrašų vis dar yra popierinių, tam tikrose klasėse, tai įsivaizduokite 30 mokinių užrašus, pratybas ir sąsvinius. Tai neseniai pasidariau fotografiją, kad na, įvertinti, kiek tai daug yra. Tai aš laikiau abiejom rankom ir buvo iki čia. Ir tą reikia peržvelgti, tam tikras sutikrinti, sužiūrėti. Tai yra daug darbo ir tu nenori neštis į automobilį tokios krūvos, po to neštis į namus, namuose apsikrauti ir po to parnešinėti viską ir taip toliau. Tai lieki, kiek įmanoma, ilgiau mokykloj, bet dabar jau tenka neštis namo, nes mokykla yra, turi tam tikras darbo valandas ir jų nereiktų viršyti. Bet to, na, ir turi ir savo laisvo laiko tu nori. Tik ne visuomet jo tiek daug turi, kiek norėtųsi galbūt. Apie laisvą laiką mes dar turbūt šnektelsim, bet šiek tiek vėliau, kol kas pabūkim vis dar mokykloj. O tiksliau gal sugrįžkime į tą jūsų mokyklą, jau praėjo šiek tiek laiko, bet skirtumai turbūt yra didžiuliai, ar ne?
Na, aš baigiau mokyklą, Aukro mokyklą, tokio, tuo metu buvo vidurinė, o po to perėjau į Rosos gimnaziją. Ja, baigiau. Ar dideli skirtumai yra su šiuolaikinė mokykla? Jeigu lygintume tą mokyklą, kurią turėjau Aukro vidurinėje, tai akivaizdu, kad nebuvo taip skaitmeniniai orientuota, kaip yra mūsų mokykla, bet na, mano mokykla, Jono Petro Vileišių, yra tiesiog automatiškai pati labai orientuota į skaitmeninį technologijų panaudojimą. Tai čia yra didelis skirtumas. Ir gal kaip mokinys niekuomet nesuvokia, kiek daug mokytojas daro. Bet aš turiu mokytojų šioje mokykloje kitų pavyzdžių žinau, kurie nenaudoja labai daug technologijų, bet yra fantastiško lygio specialistai. Ir tarkim, yra Sos gimnazijoje ir Aukro mokykloje aš turėjau tokių mokytojų, kurie iš esmės kažkiek įtakojo tai, kad aš tapau mokytoju. Tad to skirtumo tarp tų mokyklų ir šiuolaikinės mokyklos gal atrodo, kad labai daug, bet nėra tiek daug. Tiesiog būdas prieiti prie mokinių ir galbūt vaizdžiai pateikti informaciją yra dabar gerokai geresnis, bet vis tiek viskas prasideda nuo mokytojo. Ar jūs savo atsakėte į klausimą, kas yra to gero arba teisingo turbūt mokytojo sudedamos dalys? Ar galima taip išskirstyti ir ar yra bruožai, be kurių pedagogika turbūt yra ne tau? Aš įsivaizduoju, kad na, gali dirbti darbą dėl to, kad na, susidėjo tam tikras aplinkybės ar tau sekasi neblogai, bet yra žmonių, kurie to pedagogikai įdeda širdį. Tu matai, kad žmogus visiškai realizuoja save ir jisai eina degančiom akim, jisai, kai nedirba, jisai dirba realiai, ieško būdų, kaip praturtinti savo pamokas, ieško būdų, kaip prieiti prie mokinių, su kai jis nepavyko, galbūt rasti kontakto arba išmokyti tam tikrų dalykų. Tad gero mokytojo tokio recepto, jis susideda iš daug dalių ir kaip ir daugelis patiekalų, tos sudomosios dalis gali kisti. Bet iš esmės, tau turi tikrai turi mylėti darbą, tau neužtenka tiesiog dirbti darbą. Turi tikrai mylėti darbą, mylėti mokinius, tą kontaktą su jais. Ir nuolatos būti žingydžiam, nesustoti ties tuo, kad esi geras, galvoti, kaip gali patobulinti, bendradarbiauti, ieškoti būdų. Nes tai yra nuolatos kintantis dalykas, tai nėra pastovus dalykas. Nėra taip, kad tu išmoki formulę, kaip ją pateikti, tą formulę pateikinėsi 12 metų. Ne. Ir mokiniai keičiasi, ir būdai, kaip gali pateikti, reikalavimai keičiasi, ir iš savęs tu nori daugiau. Tad, kai mokytis nori iš savęs daugiau, manau, tai yra tas receptas. O surasti bendrą kalbą su mokiniais ar su jų tėvais yra sudėtingiau? Kadangi aš bendrą kalbą surandu gana neblogai ir su vienais, ir su kitais, bet su mokiniais turiu gerokai didesnį kontaktą, tada pasakysiu, jog su mokiniais. Nes vis tiek, mokinių yra įvairiausių. Yra mokinių, kurie nori tiesiog prastumti dieną. Yra mokinių, kuriam na, visiškai neįdomu, kad ir ką tu pasakosi. Tikrai. Tai yra sudūrę su mokiniais, kuriuos na, pateikia informaciją visais įmanomais būdais, kuriais geriausiai sena ir raštu, ir vaizdu, ir žodžiu, ir atliekant tam tikrus veiksmus, ir aiškinant kitiems išmoktą informaciją, ir jiems vis tiek nelabai užstringa. Ir jis sako, neįdomu man, iš esmės man neįdomu. Tad rasti kažkokius būdus, kaip jie įsisavintų tam tikrą kiekį informacijos, kad na, nebūtų gėda patekti į klausimėlius laidą, tai tai yra tam tikras iššūkis, bet yra mokinių, kurie tave stumia į priekį ir klausia klausimus, kurių galbūt nežinai, arba galbūt nežinai, kaip pateikti taip supaprastintai, kad jie kuo puikiausiai suprastų. Mokinių, kurie sako, žiūrėkit, mačiau ten tai ir tai, ar galim panaudoti. Tai, tai yra darbas, bet tokie mokiniai labai įkvepia ir aš labai lauksiu, noriu pamatyti, kas iš mano mokinių bus, kai jie užaugs, nes aš tikiu, kad dalis mokinių bus įspūdingi piliečiai Lietuvos, galbūt netgi pasaulio piliečiai, nes tokie, kokie yra, kokius aš sutikau, aš mėgstu tokį posakį, kad prisiliečiu prie didelių žmonių, kurie maži.
Jūsų sritis - istorija ir geografija, o beje, kuri pačiam atrodo svarbesnė? Ar galima palyginti? Geografija yra mano asmeninė nuomonė šiek tiek svarbesnė, kadangi tu turi geresnį suvokimą apie pasaulį, kodėl jis yra toks, o ne kitoks. Kadangi geografija yra labai platus mokslas, aš sakau, tai yra tavo bendro išprusimo mokslas, nes tau gali paaiškinti iš gamtinės pusės, kodėl vyksta vieni ir kiti reiškiniai, gali iš kultūrinės pusės paaiškinti, kodėl žmonės elgiasi vienai arba masto kitaip. Istorija irgi yra labai svarbus mokslas, aiškinantis irgi seka ir kaip atėjom iki šios vietos. Ir yra tas posakis, tie žmonės, kurie nemoka istorijos, yra pasmerkti ją kartoti. Tad istorija yra svarbu, bet geografija dėl savo platumo spektro, mano asmeninė nuomonė, yra svarbesnis mokslas. Galbūt svarbesnis, nežinau, ar tinkama žodis, bet turėti gerą suvokimą geografijos, manau, tada tu domėsiasi ir istorija, domėsiasi ir biologija, nes tu gali praeiti paviršiumi ir žinoti daug dalykų, bet jeigu tau tie dalykai susideda į visumą ir tu nori gilintis, tai tada tau istorija tikrai bus. Biologija bus, fizika bus, matematika, kalbos, begalė dalykų jie eina. Dėl to mane sužavėjo istorija, ne istorija, o geografija. Istorija man labai patinka, tikrai. Vis tiek tai mano tas pagrindinis dalykas, kurį aš studijavau, tačiau prisilietęs prie geografijos, prisilietęs prie mokinių to grįžtamojo ryšio geografijoje, man labiau patinka kaip mokytojui būtent būti geografu negu istoriku. Tai galbūt todėl su mokiniais tiek daug ir keliaujat? Negaliu sakyti, kad su mokiniais aš daug keliauju. Na, turite minėję, kad keliauju daug mokiniais pasitelkus technologijas. Taip. Taip, su mokiniais aš keliauju labai daug pasitelkus technologijas. Keistai skamba galbūt daugeliui, kas dabar žiūri į mus, kas mūsų klauso, kaip tai iš vis yra įmanoma, nebent susisodini vaikus ir juos veži. Taip, yra tas smagus dalykas, iš esmės mes galime keliauti su mokiniais po visą pasaulį. Mes galim sužinoti dalykų, kurie jiems šauno į galvą ir pasitelkus technologijas išsiaiškinti juos. Tad kaip mums tai pavyksta, tai mes Skype pagalba, kad ir kaip elementariai tai skambėtų, tai mes Skype pagalba skambinamės su kitų šalių mokyklomis, ten esančiais mokiniais. Pirmą sužaidžiam geografinį žaidimą, kai vadinama tokį paslaptingą į Skype, kai mokiniai pasitelkdami savo geografinės žinias ir užduodami klausimus, kurių atsakymai gali būti tik tai taip arba ne, bandu išsiaiškinti, iš kurios valstybės yra tie vaikai. Vėliau viena ir kita pusė pristato galbūt savo šalį, o galbūt turi sumąstę tam tikrą projektą, kažkurio kampu pasižiūrėti ir pasišneka, o vėliau laisvas laikas jie gali tarpusavyje bendradarbiauti. Tad džiaugiuosi, kad nors neturėjom tiesioginio skambučio į Antarktidą, tačiau mokiniai sumąstė klausimus, nusintė mokslininkui į Antarktidą, mokslininkai, ir jinai mums atsiuntė atsakymą. Tad ir kartu pasveikino Lietuvą su vasario 16-ai. Kadangi artėja būtent vasario 16-oji, tai kiek anksčiau teko su ja šitą dalyką suderinti ir vasario 15-ą, kada turėsime vėl skambutį, skambučius po pasaulį, tad aš mokiniam parodysiu tos mokslininkės atsiųstą video, kur jinai ne tik sveikina Lietuvą, bet ir atsako jų klausimus, pasakoja apie Antarktidą, pingvinus ir kas ten tokio įdomaus vyksta. O per vasario 16 ir ne tik per vasario 16 mes jau apskaminam visus žemynus. Tai reiškia, pasiekėm ir pačią tolimiausią gyvenamą vietą nuo Lietuvos, Naujosios Zelandijos vieną iš miestelių, skaminom ir į Pietų Ameriką, į Šiaurės Ameriką, aišku, tai ir visus likusius žemynus. Tai jau be jokios abejonės, vien su šituo projektu, jeigu taip galima pavadinti, juk kaip ten bebūtų gyvename projektų amžiuje, tai su tuo projektu į Lietuvos pasiekimų knygą turbūt jau esat patekę. Nežinau, ar kur nors fiksuoja tokią dalyką. Tai galbūt reiktų išfiksuoti. Galbūt būtų galima, nes per vieną dieną, kada mes skambinomės, tai buvome veikę 50 tūkstančių virtualių kilometrų. Tai yra pakankamai rimtas atstumas. Tai nežinau, ar matuojami tokie dalykai.
Bet jeigu matuojame ir kažkam tai yra įdomu, tada būtų galima įtraukti. Nes manau, kad iš Lietuvos mokytojų aš esu su savo mokiniais daugiausia apkeliavęs šiuo būdu. Bet na, tų projektų, kaip sakot, yra... Mes gyvenam projektų amžiui, tų projektų yra įvairiausių, yra labai šaunių ir man patinka tas prezidentės projektas, kur vasario 16-osios projektai, kur iš visos Lietuvos, kaip jie švenčia vasario 16-ąją, tai man fantastiška akcija. Galiu pasižiūrėti, kaip žmonės myli Lietuvą. Man patinka, man džiugu, kad mes irgi prie to prisideda. O kalbant apie realias keliones ir jau apie jūs konkrečiai, apie jūs kaip apie žmogų, kuriam patinka kelionės, patinka keliauti, tai kas jūs žavi labiausiai? Vienas iš būdų, kaip mokytis geografijos ir mokiniam. Pradedame geografiją nuo klausimo, kaip mes galime mokytis geografiją. Tai kelionės yra vienas iš tų būdų, kaip tu gali mokytis. Tada tu žiūri į tam tikrą, galbūt tavo žinomo objektą, tuo kampu, kurio tu žiūri, ne kurio tau parodė. Tu turi patirtį, tu žinai, kokio skonio yra galbūt tam tikras patiekalas, apie kurį skaitėjai, žiūrėjai įspūdžius, o dabar pats susipažįsti. Kelionės man iš esmės patinka dėl to, kad aš dar daugiau įgaunu žinių, kurias vėliau galiu pateikti mokiniam. Tai tarkim, teko lankytis negyvojai jūroj, aplūduriot, tai tada atkeliavau su vandeniu iš tenai ir kai šnekėjom apie druskingumą, mokiniam galėjau pateikti tą vandenį, pateikti pavyzdžius, palyginti kitokį druskingumą iš kitų vandens telkinių. Tai man kelionės iš esmės yra iš dalies darbas, bet kadangi man darbas mano patinka, tai aš mėgau jos kelionėmis, nors jų neturiu tik daug. Ir man gal kaip mėgstančiam žmogui kelionės, jeigu taip galima sakyti, kiek sunku ką prisiversti išsiruošti. Tai aš negalėčiau sakyti, kad aš labai labai mėgstu kelionės, bet jeigu aš jau iškeliauju, aš dažniausiai mėgaujuosi tą akimirką. Gediminai, kalbant apie vaikus, vaikai visais laikais, visais amžiais buvo labai žingeidūs ir mielai klausinėja, ypatingai to, kuriuo pasitikė, klausia daug ir pakankamai drąsiai. Ar yra buvę tokių klausimų, na, kurie atvirai pasakius, priremia prie sienos ir turi gerokai pagalvoti, o kągi dabar atsakyti? Galvosi taip, kai tu turi naują klasę, iš pradžių tu supažįsti su nauja klase. Tai aš jums paskui kelias taisyklės. Viena iš taisyklių yra tai, jeigu jums bloga diena, jūs apie ją pasakot, ir tą dieną aš prie jūsų nelendu į savo atbūnat pamoko, nes visi turim blogų dienų dėl vienokių kitokių priežasčių. Kita taisyklė su mokiniais yra ta, kad aš daug šneku, ir kars nuo karto nusišnekėsiu. Žmonės, kurie daug šneka, kars nuo karto pašneka nesąmonių iš to didelio rašto, išeina iš krašto ir tiesiog. Ir vienas iš dalykų, aš ne viską žinau, aš ne Google, bet aš sužinosiu. Tad jeigu jums kyla klausimas, į kurį aš negaliu atsakyti, kitą pamoką aš šitą klausimą atsakysiu. Ir mokiniams sakau, nu, nieko tokio, kad jūs kažko nežinot, jeigu jūs norite sužinoti. Bet jeigu jūs nežinot ir jums tenkina tai, kad jūs nežinot, manau, tai yra problema. Tai reikia suprast, kad tokių visai pritrenkiančių klausimų išgirdęs turbūt nesat. Konkrečiais pavyzdžiais negalėčiau atsakyti, bet tikrai, tikrai esu. Kaip sakėt, mokiniai žingeidus, interneto erdvėje būna pakankamai dažnai ir tada karūnos pamatė kokį nors video, sako, ar esate girdėję apie didįjį filtrą ir kodėl dabar mūsų žmonija galbūt išgyveno patį blogiausią laikotarpį, sakau, ne, nežinau. Sako, kur apie tai galėčiau žinoti. Tai, sako, žiūrėjau ten ir ten, tai sako, atsiūs man nuorodą, susipažinsiu, galėsim padiskutuoti. Tad tokių dalykų būna. O ar mokytojui būna bloga diena ir ką tada mokytojas Gediminas daro? Nekalba visai visą dieną. Yra tekę sudurti su situacija, su kuria susidurėjo mokytojai, dingsta balsas. Tai reiškia, pirmose trijose pamokose puikiai išnekėjo, ketvirtoje pamokoje supranti, kad nebegali išnekėti. Ir aišku, kad būna blogų dienų, visi turim blogų dienų. Ir gal dėl to, kad su mokiniais bendrauju pakankamai nuoširdžiai, aš galiu sakyti, kad man yra bloga diena. Ir sakau, mokiniai, yra tam tikros užduotis, kurias jūs turite atlikti. Ir prašau, atlikite tas užduotis. Man yra bloga diena ir šiuo metu negaliu vesti tai pamokų, kaip vedu įprastai.
bet tam tikras skaidrės nurodau, jeigu jos yra paruoštos, aš jau paprašau jų atlikti užduotis. Jeigu kyla klausimo, aišku, gali klausti, bet stengiuosi, kaip ir sakiau, bloga diena neturi padaryti, kad visiems kitiems būtų bloga diena. Lygiai taip pat su mokiniais, nes jie ateina labai pikti, labai liūdni dėl įvairiausių priežasčių, kurių nutinka gyvenime. Ir jie man prieš pamoką pasako ir tada viskas gerai. Nepiknaudžiauja tuo? Va, tas yra labai džiaugiuosi. Jie supranta, kad tai yra dėl santykių. Dėl to, kad abiem pusėm būtų gerai būti kabinete. Dėl to aš niekuomet nepajutau, kad kažkas piknaudžiautų. Tai nėra dažnas dalykas. Reiškia, būna tų liūdesėlių ir jie tiesiog būna pamokoji, bet būna tų kartų, kai tai dar sako, man šiandien žinokit labai. Ir sakau, gerai. Tad aš nebijau mokiniam pasakyti to paties. 2018 jums turbūt šiek tiek išskirtiniai metai. Būti įvertintam turbūt yra svarbu. Koks jausmas buvo? Atsakomybė? Ar tiesiog patikrinimas ir pripažinimas, kad kelias teisingas ir einat teisingai? Iš esmės buvo netikėta. Ir tikriausiai tai buvo patvirtinimas, kad einu tinkamu keliu, nes tokio įvertinimo aš nesiekiau. Ir mano tikslas yra tapti geriausia savo mokytojo versija. Žinau, kad iki jos man dar toli. Aš turiu kolegų, į kuriuos galiu lygiuotis. Ir kai žinau, kad galbūt tie žmonės neturėjo tokio pripažinimo, kai turėtų lentelę, ant kurios būtų užrašyta, kad yra geriausias metų mokytojas, o aš turiu, tai tik tai dar sėki mane įpareigojo ir motivavo būti tuo mokytoju, kad būčiau vertas tos lentelės. Bet aš žinau, kad esu tiesiog dar kažkuriam tai kažkurioje dalyje to kelio, kokiu mokytoju noriu būti, nes šiuo metu dar tikrai nesu. Dar tikrai labai labai daug man reikia košės suvalgyti, kad aš eičiau į kabinetą ir žinočiau, kad išėjo mokiniai buvę pamokoje geriausiai, kokioje galėjo būti dėstant tą dalyką. Nes nemažai mokinių ateina į mokyklą nežinodami, ko jie čia atėjo. Jie ateina iškalti kažko, išeiti pra vieną ausį, įeina, pra kitą išeina. Išmoksta informaciją iki atsiskaitimo, o po 2 savaičių jau kažko neatsimena, tai aš nenoriu, kad jie turėtų tokią patirtį. Aš noriu, kad jie turėtų lavintų gebėjimus, kurių jiems reikės ateityje, ne tik iš to mokomojo dalyko, kas susijęs su geografija, istorija. Noriu, kad jie turėtų gebėjimus, kad jie gebėtų valdyti informacinės technologijas, gebėti bendrauti, viešai kalbėti. Tai šitos dalykus lavinu ir gebėjimą dirbti komandoj ir mano mokykla padeda su įvairiausias mokymais, kuriuos teikia visiems mokytojams. Aš einu tinkamu keliu, aš turiu puikią vadovybę, kuri man sudaro sąlygas tobulėti. Kiekvienais metais aš jaučiu, kad pridėjau kažką prie savo mokytojo bagažo, nes jaučiu stovintis vietoje, tad tai yra smagu. Tai yra smagu, kai pastebi tavo darbą, bet tas darbas nėra mano vieno. Tai tikrai prie to, kad buvau pripažintas vienu iš metų mokytojų, kadangi buvo 3 metų mokytojų Kaune, tai labai daug prisidėjo mokykla žmonės, mane supantis, mano kolegos, tie patys mokiniai labai daug prisidėjo. Tai yra ir vertinimas jiem. Ta pati idėja Lietuvai, viena iš idėjų Lietuvai, mokytojas prestižinė profesija. Iš vienos pusės pasižiūrėjus taip turėtų būti, galbūt taip jau ir po truputėlį yra, lyg ir einama tuo keliu, tačiau įvykiai švietimo pasaulyje, pavadinkime taip, ypatingai metų pabaiga, praėjusių metų pabaiga, kaip tik ir su tuo apdovanojimu šiek tiek laikotarpis yra susijęs, parodė, kad ne viskas yra taip gerai ir ne viskas taip yra gražu, ir ministrės galva lėkė, ir buvo daug protestų mokytojai, kurie leido dienas ir savaitės švietimo ministerijoje. Kaip jūs visą tai žiūrit ir
konkrečiai jūsų tai nepalėtė, jūs nestreikavot, jūs neprotestavot, pamokos mokykloje vyko, kaip beje ir daugelėje Kauno mokyklų taip pat, bet tai nereiškia, kad jūs širdimi ar protu nepalaikėt kolegų. Na, visų pirma, tikiu, kad solidarumas yra reikalingas ir tam prestižui yra svarbu, kad mokytojai jaustųsi tarpusavėje gerai, džiaugtųsi vienas kito pasiekimais. Kiekvieno mokytojo problema turėtų būti visų mokytojų problema, kiekvieno mokytojo džiaugsmas turėtų būti visų mokytojų džiaugsmas. Aišku, mes turim įvairių žmonių, kurie dirba mokyklose, bet na, bendra idėja turėtų būti būtent tokia. Kodėl mokytojai liko užsidarę ir miegojo kažkur, ne savo namuose, neėjo į mokyklą, nedirbo darbo, kurį jie myli, nes aš tikiu, kad jeigu esi geras mokytojas, myli savo darbą, tai dėl to, kad jiems tikrai svarbu, dėl to, kad iš tiesų jiems skauda, tad aš suprantu tos žmonės, kurie norėjo protestuoti. Aš jas suprantu, yra tie skauduliai, kurie tęsiasi pagankamai ilgą laiko tarpą, ir atrodo, kad nėra visiškai aišku, ką reiškia būti, kad mokytojas yra prestižinė specialybė. Gražiai labai skamba ir tu norėtum tikėti, būdamas mokytojas, kad esi prestižinės specialybės atstovas. Bet atrodo, kad tiksliai nėra suvokę tie žmonės, kurie sako, kad va čia tai bus prestižas, ką jie turi menyje, sakydama, prestižas. Nes aš tikiu, kad mokytojas turi būti tas, kuris ne tik mėgaujas savo darbo, ne tik turi sudarytas puikias galimybės, bet kuris na, spinduliuoja to, kad na, čia yra gerai. Nes ta žmogus moko vaikus, ateities, piliečius, kad gyventi Lietuvoje yra gerai. O jeigu mokiniai sėdintis klasėje supranta, kad žmogus, kuris stovi tenai, ne viskas gerai, nėra tinkamai įvertinami galbūt finansiškai, galbūt darbo krūviai yra per didelį, jie supranta, kad klasėse sėdi per daug mokinių, nes supranta, kad būtinas diferencijavimas, nes kai vienoje klasėje sėdi mokiniai, kurie itin gabus, sėdi mokiniai, kuriem reikia papildomos pagalbos ir visiems suteikti vienodą galimybę kokybiškai mokytis pagal jų gebėjimus yra ir talentas, ir aš manau, kad tai turi netoli neįmanoma. Yra tam tikros taisyklės, kurių reikia laikytis ir tai gali daugiau žinoti praktikai, o ne teoretikai. Tai kas tas prestižinė specialybė, manau, tiksliai negali sakyti tie, kurie sako, kad tai bus prestižinė specialybė. Tai dėl to mokytojams yra pikta, kur sako, bus prestižas ir mokytojai turi vieną įsivaizdavimą, kaip tai galėtų būti pasiekta, bet tai drastiškai skiriasi su tuo, kas sako tie žmonės, kurie atsakingi už tai, kad padarytų, jog tai būtų prestižinė specialybė. Aš, tarkim, jaučiuosi, kad aš dirbu reikšmingą darbą, kuris yra svarbus. Ir mokiniam, ir pačiam žmogui, kuris atlieka šį darbą. Jeigu tai yra prestižas, tada mokytojų dirbti yra labai prestižinė specialybė. Jeigu suvokimas, kad tu prisidedi prie valstybės gerovės, yra prestižas, tai tada mokytojų dirba labai prestižinė specialybė. Bet jeigu šneka su kitais žmonėmis, tai nežinau, ar gali sakyti drąsiai, kad aš dirbu prestižinę specialybę. Nemanau, kad paprastai gali sakyti mokiniam, o žinot, ko galėtumėt būti užaugę? Mokytojais. Nes jie mato tuos sunkumus, su kuriais susiduria. Ir aš tikiu, kad žmogus nenori, kad kitam būtų sunku. Dėl to aš negaliu visiems vienodai sakyti, būkite mokytojais, mokiniai, nes čia laukia labai labai geras laikas. Šiaip, čia yra man, čia yra labai puiku. Aš daliai mokinių sakau, būkite mokytis, nes tai yra gera specialybė, jeigu jums reikia prasmės gyvenime, gera specialybė, jeigu jums reikia tobulėti, gera specialybė, jeigu jums patinka bendravimas, bet nebūtinai gera specialybė, jeigu jūs norite turėti labai daug visko, kas yra susijęs su apčiopiamais dalykais. Bet jūsų paties
poreikių ratas turbūt buvo žymiai didesnis, nes atsirado greta pagrindinių studijų, atsirado vėliau ir kitos erdvės, ir medijos, ir žurnalistika. Microsoft ekspertas esate taip pat. Vidinis poreikis buvo platesnių pažiūrų. Kas tai? Turite menyje tobulėjimai poreikis? Aš įsivaizduoju, kad mokytis privalo tobulėti, negali sustoti ties tuo, kaip yra. Ir jeigu jisai išgirsta, kad kažkur galima padaryti geriau, jis turi norėti padaryti geriau. O šiais laikais galėtų bėgti, kiek tu nori nuo technologijų. Mes niekur nepabėgsim. Tai yra ateitis, prie kurios mes turim taikytis. Tik tiek, kad ši ateitis ir dabartis yra labai greitai besikeičianti. Nes žinoma, kad tam tikri sprendimai, kurie priimami dabar, tarkime, to Donaldo Trumpo sieną, kuri kainuos milijardus, už 10 metų yra visiškai nebeveiksminga, kadangi tobulėjo dronai, kurie perkeldinės per tvorą, o statyba kainuos kelis milijardus. Tad iš mokytojų noras turėti gerokai, noras turėti pamoką, kuri yra šiuolaikinė, kur tu suteiksi sąlygas tokias mokiniam, kurie galės išlavinti, kaip sakiau, gebėjimus, kurių reikės ateityje. Tad negali stovėti, tu turi nuolatos judėti. Nes jeigu stovi vietoj, tu jau atsilieki. Gediminai užveria mokyklos duris ir patenkam į tą privačią erdvę, tą privatų gyvenimą, kuriam, kaip aš suprantu, lieka ne tiek ir daug laiko, bet vis dėlto jisai yra. Tai kiek pedagogas, kiek mokytojas Gediminas Grėsius skiriasi mokykloje ir už jos ribų? Esu iš tų žmonių, kuriam patinka išbandyti naujus dalykus ir apie tos dalykus papasakoti pamokose. Tad mano laisvas laikas ir žmogus, kuris yra klasėje, ir žmogus, kuris yra uždaręs duris, skiriasi labai minimaliai. Iš esmės už tai, kad aš galiu būti savimi, būdamas mokykloje, dėl to aš myliu šitą darbą. Tad nelabai stipriai skiriuosi, man patinka filmai, man patinka žiūrėti įvairiausius dokumentikas, kurių interpus galiu vėliau panaudoti pamokose. Man patinka stalo loginiai žaidimai, kuriuos su auklėtiniais karts nuo karto žaidžiu, kurie lavina galbūt tam tikrus atmintį, tarkim, tam tikrus dalykus, kurių reikia. Man patinka sportas, nu, su mokiniais treniruoju juos golfą, kai babosta golfas darome pertraukas ir žaidžiame krepšinį, futbolą, kvadratą, tad nedaug skiriuosi, gal tik tai tie, kad kai būniau mokyklo, vis tiek kažkiek turėjo atsirinkti tos dalykus, kuriuos sakai mokiniam. Tad ta žmogus, kuris yra už durų, šiek tiek daugiau juokauja. Ir juokauja tomis temomis, su kuriam mokiniam dar negalima juokauti. Na, o jūsų šeima, paprastai tas atspirties taškas ir ramstis kiekvieno žmogaus gyvenime yra šeima. Jūsų atveju, jūsų pedagoginis kelias nebuvo šokas jūsų tėvams? Aš džiaugiuosi, kad turiu tėvus, kurie palaiko. Nes baigęs studijas, aš studijavau inžinerinę specialybę. Ir aš jaučiausi nelaimingas. Bet yra tas toks tėvų karts nuo karto suvokimas, jeigu pradėjai privalai baigti. O mano tėvai sakė, jeigu tu nesijauti laimingas, tai perstok. Persilaikyk egzaminus, kurie galbūt tau ne visi buvo tokie, kokių norėjai. Ir eik į tą vietą, kur tu jausias laimingas. Tad mano tėvai iš esmės palaikė tuos sprendimus, kuriuos aš priėmiau. Nematė, kokiu pedagogu aš galiu tapti. Tad nebuvo to sakymo, gal tu nori susirasti kažką geriau, nes tu pabaigęs ir beveik 2 bakalaurą, pabaigęs magistrą, tai gal tu dar turi tam tikrų gebėjimų, tai gal tu rinkis kažką, kas tau atneš didesnę finansinę naudą. Na, nebuvo. Jie daugiau klausė, ar aš esu laimingas, kaip man sekasi. Ir tiek, tai iš jų aš gaunu labai puikų palaikymą.
Iš tikrųjų, tai pagalvojus, jeigu norėtumėt kažką keisti savo gyvenime, atrasti save kitoje erdvėje, ne pedagoginėje erdvėje, turbūt būtų pakankamai lengva. Niekada nebuvo kilę tokių minčių, kad vardan materialinės, vardan finansinės gerovės reiktų kažką daryti? Taip, iš esmės aš nesijaučiu, jog jeigu nuspręšiu, jog nenoriu būti mokytoju, negalėčiau to daryti. Aš jaučiuosi, kad turiu pakankamai tinkamus gebėjimus įsilieti į darbo rinką ir dirbti darbus, kurie galbūt finansiškai būtų naudingesni, bet kadangi dirbu daug, dirbu per dvi mokyklas, turiu būrelius, finansinis tas aspektas mane tenkina. Jeigu tikrai būtų man labai blogai, aš manau, kad esu pakankamai stipriai mąstantis vyrukas, kad pasverčiau, kiek aš privalau gauti, kad jausčiausi patenkinamai. Tad mokykla man tas galimybės suteikė. Ar pamąsčiau, kada nors būti ne mokytoju, kai jau pabandžiau būti mokytoju? Ne. Sąžiningai pasakysiu, ne, ta mintis visą laiką kirba, bet ji nėra ta pagrindinė. Aš savo iš tiesų gyvenimą įsivaizduoju mokykloje. O kaip Dievas duos, žiūrėsim. Tiesiog žinau, kad jeigu kas nutiktų, aš neprapulsiu visiškai. Tai o tas stipriai mąstantis vyrukas mėgsta svajoti, leidžia savo pasvajoti? Jeigu nesvajotum, tai tikriausiai kaip ir būtum šiek tiek, na, negražiai pasakysiu, bet miręs žmogus, kuris neplanuoja, kuris nesvajoja, jisai tiesiog egzistuoja. Aš nesijaučiu, kad egzistuočiau. Tai pasvajokim truputėlį į priekį ir ar yra tokia reali svajonė, pakankamai reali svajonė, kuri mokytojui Gediminui dažnai ateina į galvą. Na, vaikam parodyt kažką tai, arba kad jo klasė taptų dar geresnė. Na, kažkas tokio, kas kol kas dar svajonėse, bet galbūt jau ir planuose. Galbūt, kas susijęs su gerinimo sąlygu. Manau, jie turi fantastiškas sąlygas, bet virtuali realybė, tai yra kažkas, ką aš norėčiau įtraukti. Mačiau galimybės panaudoti. Ir aš džiaugiuosi, kad tarkime mūsų mokykloje, biologijos pamokose, jie turi 3D akinius ir gali pasitirinėti žmogų iš vidaus, pasukinėti širdį, plaučius. Aš žinau, kad geografijoje Google Žemė galima panaudoti su virtualiais akiniais. Aš to norėčiau. Taip, tai mano svajonė taip turėti tas technologijas, kurios padėtų mokiniam dar geriau įsisavinti viską, pamatyti pasaulį. Tad planuose, nežinau, ar galiu sakyti, jog planuose, gal vis dėlto šiuo metu daugiau svajonėse yra tai, kad turėtų mokiniai pritaikyti tą mokymui virtualios realybės įrangą, bet iš dalies mes naudojam jau, nes yra, tarkim, plakatus, kai darom, tai mokiniai paprastų plakatų priklijuoja QR kodus vadinamuosius ir tada pridėjo savo mobiliuosius įrenginius, nusikopijuoja QR kodą ir tada nuneša įvairiausią informaciją, video, jų paruoštas tekstus. Taip pat yra tam tikros programėlės iš tiesų, pridėta realybė, kur jie prideda mobilų į telefoną prie tam tikro ploto, kuris yra tam tikrų būdų sugeneruotas ir tarkim mato lyjantį lietų ar ten audrą ir panašių dalykų. Tad aš norėčiau tokio kokybiško produkto, kurį galėčiau atgabenti į klases. Štai ir viskas mūsų laidoje šiandien. Ačiū, kad buvote drauge. Man belieka priminti, kad visas mūsų ciklo laidas savo patogiu metu galite pasižiūrėti ir internete. Nuo visą naujausią informaciją apie buvusius ir dar būsimus mūsų laidos filmavimus, kaip ir įprasta, mūsų paskyroje socialiniame tinkle Facebook. Būtinai susitikime ir kitą kartą. Viso labo!